Laidą remia Fakto Auto, naujausi Hyundai crossoveriai, įvairūs modeliai kiekvieno skoniui. Laidą pristato Hado Red Boost, tepalai jūsų automobiliui. Dabar pasikalbėkime apie vasarį būdingus automobilių nešvarumus. Kai kurie jų, pavyzdžiui, medžių sakai ar paukščių paliekamos staigmenėlės gali atsirasti automobiliui net nepajudant iš vietos. O po ilgesnės kelionės užmiestyje ant automobilio kėbulo galime surasti visą entomologijos muziejų. Automobilių švaros ekspertai šiandien papasakos, kaip šios nešvarumus pašalinti, kad išvengtume papildomų problemų. Nors vasarą dažniausiai laikome gerokai švaresnių ir šviesesnių metų laikų nei rudenį ar žiemą, tačiau ir šiltuoju metų laiku galime neišvengti kai kurių nešvarumų. Kartais dėl to jaučiamės saugus, nes automobilius laikome požeminėse stovėjimo aikštelėse, tačiau ir čia gali laukti nemalonūs siurprizai. Požeminėse garažuose kartais būna, kad prateka vanduo per stipresnės liūtis. Ir vanduo pratekėdamas per betoninį paviršių, tai yra per tas plokštės, sandūros elementus, jisai kartu su savim pasiema ir kalkės. Tai natūralu, tas vanduo tampa labai kalkėtas ir užtiškus ant automobilio ir nudžiūvus mes turime balkšvas nuosėdas, kurias yra labai sudėtinga pašalinti. Karštomis vasaros dienomis vienas iš dalykų, kurio norime išvengti, tai įkaitęs automobilio interjeras, todėl ieškome, kur jį paslėpti nuo saulės. Neretai prieglobstį randame po medžiais, bet spręsdami vieną problemą galime sukelti kitą, nes nuo medžių varvantys sakai gali stipriai pažeisti lako paviršių. Tos vietos gali tiek išdegti, tiek gali suvirti kartu su laku ir jas svarbu pašalinti tinkamai, laiku ir neužleisti tokių, sakykime, vietų automobilio. Svarbiausia taisyklė – nenaudoti mechaninės jėgos. Galime bet ką nukrapštyti nuo automobilio, bet kokią apnašą, bet bandydami ją nukrapštyti, pašalinti su kažkokiu kietu elementu, kuris leistų tiesiog nutrinti tą, sakykime, apnašą nuo automobilio lako, greičiausiai pažeisime ir teks neišvengiamai poliruoti ir atstatinėti lako pirminę būklę. Ne pačius maloniausius ženklus ant automobilių gali palikti ir paukščiai. Pavyzdžiui, palikus automobilį po gatvės apšvietimo stulpu ar elektros laidais, ant kurių laiką mėgsta leisti paukščiai, galime rasti įrodymų, kad jie čia tikrai buvo. Šiuo atveju taip pat nereikėtų delsti ir šiuos nešvarumus pašalinti kaip galima greičiau. Neretai tos apnašos yra rūgštinės ir natūralu, kad rūgštis veikia laką. Tai jeigu ilgą laiką mes nenuvalysime tų apnašų, tai natūralu, kad matysime pigmentinės dėmes. Ir svarbu suprasti, kad jos taip pat gali sukietėti ir valant tokias apnašas pravartu jas labai gerai sudrėkinti. Tai tam galim pasinaudoti tą patį vandenį, galim panaudoti langų skystį, kuris tinka lygiai taip pat nuvalyti tokiai dėmei. Tiesiog supurškėme, sudrėkiname tą paviršių ir švaria mikroplošto servetėlę paimame ir nuvalome. Tai nereikėtų laukti, kol nuvešime automobilį nuplauti ir vežiotis savaitę laiko ant automobilio kėbulo paukščių paliktų darinių. Tai būtų pravartu, jeigu jau matome, kad jie yra, arba nukeliauti anksčiau nusiplauti automobilį, arba tiesiog bent jau tas vietas nuvalyti, kad jos nebūtų, sakykime, ilgą laiką likusios ant automobilio kėbulo. Nereikėtų atidėlioti ir vabzdžių liekanų šalinimo, juo labiau, kad tai dažniausiai greitas procesas, kadangi automobilio nereikia plauti kruopščiai ir apnašomis padengtus kėbulo paviršius pakanka nuskalauti aukšto slėgio vandens srove. Atrodo visiškai nepavojinga apnaša ant automobilio kėbulo, jeigu jinai yra pašalinama laiku. Nes įsivaizduoti reikėtų tai, kad tai yra, sakykime, kaip kiaušinis. Tai yra baltyminis darinys, kuris atsirado ant lako paviršiaus ir ypatingai ant tamsių automobilio spalvų jisai pradeda, sakykime, kepti. Baltymas keičia savo struktūrą ir keisdamas savo struktūrą jisai išpigmentuoja laką. Tai netinkamu metu arba užleidus vabzdžių apnašas ant automobilio kėbulo, neretai po plovimo matysime, kad tose vietose, kur buvo tie vabzdžiai, liko pigmentinės dėmės. Tai jas pašalinti yra įmanoma, bet tai bus gerokai sunkiau nei iš karto po kelionės nuplaunant automobilį. Nes neišvengiamai mes turime poliruoti arba šiaušti paviršių, kad galėtumėm išlyginti ir pašalinti tą pigmentą, kuris įsigėrė į laką. Yra ir kitų kibių bei nemalonių apnašų, kurios būdingos vasaros sezonui – bitumas ir stabdžių kaladėlių dulkės. Nors su jomis galima kiek atsipūsti, tačiau nereikėtų ir visiškai pamiršti. Jos nėra iš to tipo, kur reikėtų čia ir dabar pašalinti, nes iš esmės jos kažkokio destrukcinio poveikio greito nepadaro, bet nereikėtų ir laukti rudens.
Labai sunku pasakyti, kada yra teisinga valyti bitumo dėmes, nes kiekvienas iš mūsų naudojame skirtingą automobilį. Vienam pasiseka važinėti visą vasarą ir niekur nerasti kelio remonto darbų, arba nevažiuoti ypatingai aukštoje temperatūroje, kai bitumas tiesiog natūraliai iš kelio išsiskverbia dėl aukštos aplinkos temperatūros, o kitiem pasiseka mažiau ir vienos kelionės metu papuolame į kelis kelio remonto darbus ir neišvengiamai tas automobilis apsitaško. Tai šitos dėmes jos yra kartu ir panašios, kartu ir skirtingos. Panašios yra tuo, kad mechaniškai jų tikrai negalime šalinti, jos yra tik tai tirpdomos, o skiriasi tuo, kad jos nebūtina pašalinti čia ir dabar. Būkime pasirengę, kad net ir vasaros metu automobiliai gali netikėtai išsitepti. Atminkime, kuriuos nešvarumus būtina pašalinti nedelsiant ir kaip tai padaryti, kad nepakenktume lako ir dažų sluoksniams. Tuomet galėsime mėgautis ne tik vasaros šilumą, bet ir puikia savo automobilių išvaizda.